Brangus Golden Time Talent konkurso dalyviai. Sveikinuosi su jumis iš Vilniaus, Lietuvos. Esu pianistas ir vokalo dėstytojas Linas Dužinskas. Ir šį kartą su labai didžiuliu malonumu išklausiau visą būrį puikių atlikėjų. Pirmiausia, apie vokalistus. Labai daug gražių balsų. Galbūt ne visi pasirinko tinkamą savo repertuarą. Žinoma, reikėtų atsižvelgti ir į savo amžių, ir į vokalinės galimybės, bet balsų tikrai buvo puikių, iš kurių galėčiau paminėti Angeliną Uzun, Ašot Gazarian, Angeliną Jonov, Anužan Ibrajevą, Emily Standret, Anastasiją Hodunko, Valeriją Lutoškiną, Olesią Horodničenko ir žinoma daugybė kitų. Ir vėl puikus būrys instrumentalistų ir jaunų, ir jau žymių, kurie tikrai papuošė konkursą ir man asmeniškai buvo didelė garbė juos klausyti ir vertinti. Iš instrumentalistų taip pat paminėsiu Ani Kir, Emil Mamadov, Olga Schmidt ir Di Viseiter, Arija Akmetova, Suad Najafova, Felicija Garolytė, Julius Jurgilas, Ablai Mustafin, Jelizaveta Romančiuk, Viktor Babak, Aižan Bakenova ir daug kitų. Šiame trumpame video negaliu apžvelgti plačiau konkurso, tačiau kviečiu, jeigu yra noras išgirsti asmeninę mano nuomonę arba net sužinoti galbūt keletą patarimų, kviečiu rašyti į mano Instagram arba Facebook'o paskyras. Na, o visiems linkiu gražaus, taikaus pavasario ir iki naujų susitikimų kitose Golden Time Talent konkursuose.